Klaipėdos pajūrio peizažas prieš daugiau kaip 200 metų neatrodė toks, kokį esame įpratę matyti šiandien. Istorikai pasakoja, kad dėl sparčių miškų kirtimų per 17-18 amžių Klaipėdos apylinkės buvo tapusios kone dykviete. Buvo laikas dar 16 amžiuje, kuomet buvo miškinga vietovė, o Klaipėdai reikėjo malkų, reikėjo statyti laivus. Palaipsniui jau 18 amžiaus pabaigoje, tai visas pajūris pasidarė beveik tuščias, tik tai išskyrus Sengirę prie Juodkrantės ir prie Olandų kepurės dar buvo likučiai. O kuomet buvo iškirsti medžiai, smėlis, jūra darė savo darbą. Smėlis artėjo prie Klaipėdos, užpustė pievas ir, aišku, svarbiausia, užnešdavo uosto įplauką. Efektyviausias būdas suvaldyti smėlį – palei jūrą suformuoti ir nuolat prižiūrėti kopagūbrį, apželdinti kopas. Pirmiausia, tai daroma Kopgalyje. Pirmieji apželdinimo darbai čia fiksuoti dar 1791-aisiais. XIX amžiaus pradžioje pradedama apželdinti pajūrį tarp Bomelio Vitės ir Olando kepurės. To imasi vietos pirkliai. Klaipėdoje tai juos pradėjo pirkliai savo iniciatyvą, savo lėšomis. Jiems karalius Frydrichas Vilhelmas už tą puikų prisiminimą apie gyvenimą Klaipėdoje jiems dovanojo, perleido šitos smėlynus ir su sąlyga, kad jie būtų apželdinti. Tai tas darbas vyko ilgai ir metodiškai, kelis dešimtmečius ir čia daug nusipelnė miesto girininkai tos. Ir XIX amžiaus viduryje, kuomet jau tas želdynai užaugo, prie buvusios girininkijos, tai yra Giruliuose, mes kalbame dabar apie Girulių kurortą, Giruliuose girininko nameliai buvo leista pirkliam įsigyti sklypus ir pasistatyti vasarvietę. Sėkmingas pajūrio juostos apželdinimas skatina pamažu išnaudoti puikias, miškais virstančias Klaipėdos apylinkės vasarvietėms ir poilsiui. Giruliuose pirmieji vasarnamiai iškilo 1863 metais. Po maždaug poros dešimčių metų ši teritorija jau oficialiai vadinama kurortu. Ima skleistis kurortinė kultūra, atliepusi ir bendra europines poilsiavimo tradicijas. Kurortinė rekreacinė kultūra Europoje suklesti XIX amžiuje. Tai yra susijęs su tuo, kad su industrializacija ir su tuo, kad miestai kaip fenomenai pradeda labai aiškiai atsiskirti nuo kaimo vietovių. Miestai tampa industriniai, miestuose yra užterštas oras, yra labai daug pramonės, ir panašiai. Ir miestiečių bendruomenės ieško Europoje vietų, kur galėtų, kaip sakant, pataisyti sveikatą arba atsikvėpti nuo šito prasto oro ir visų kitų sąlygų. Dar pridėkime antihigieninės, antisanitarinės sąlygas, nes ne visur tuo metu dar tik tai vandentikis, kanalizacija tik pradedami įdiegti Europoje. Tai ir gausime pilną paketą. Tai štai Klaipėda čia irgi šitam kontekste neatrodo kaip kažkokia išimtis. Iš tikrųjų Klaipėdos visuomenė, Klaipėdos bendruomenė XIX amžiaus viduryje pradeda ieškoti vietų greta kažkur tai miesto, kur būtų galima tą tokią poilsinę kurortinę infrastruktūrą vystyti. Klaipėda kaip Prūsijos karalystės dalis irgi jautė industrializacijos alsavimą. Daug lentpjūvių, prekyba intensyviai, ypač anglų vaidmuo Klaipėdoje, mediena prekiaujama, žodžiu, miestas auga ir, jeigu norite, tas buržua sluoksnis, tai yra pasiturinčių žmonių sluoksnis didėja. Ir bendra europinė mada, kad tas pasiturintis sluoksnis išsiugdo poreikį laisvalaikiui, poilsiui. Šitas turizmas jis buvo vietinis, jis buvo orientuotas pirmiausiai į lokalią publiką. Iš dalies galbūt galima buvo tikėtis, kad iš kitų Vokietijos vietų čia kažkas atkeliaus, nes vietinės turistinės vietovės, kurortinės vietovės buvo reklamuojamos pirmiausia Vokietijoje, jos turistinėse prospektuose ir panašiai, bet ne, apie tarptautinį turizmą tuo metu nebuvo galvojama, tai buvo iš esmės į vietinę auditoriją. Vietinę, tai sakykime, galima būtų tai pasakyti regioninė
tikėtina, kad kažkas iš anapus sienos, iš tuometinės Rusijos imperijos galėjo čia atvykti, reiškia, poilsiauti, bet iš esmės tai buvo vietinė vokiečių kalbė miesto aplinkinių, reiškia, publika, Arliaučius, Tilžė, Klaipėda, 3 tokie pagrindiniai centrai, kurie generuoja tą poilsiautojų, turistautojų srautą. Giruliai kaip kurortas suklesti XIX amžiaus pabaigoje, XX amžiaus pradžioje. Paskutiniam dešimtmetyje jau atsiranda ir kurortinė infrastruktūra. Tai yra nutiesiami keliai iš Klaipėdos į Girulius, išsirūpinama, kad geležinkelio atšaka būtų nutiesta pro Girulius, o ne pro Tauralaukį, kaip iš pradžių buvo manyta. Ir atsiranda pirmieji tie sveikatingumo pastatai, tie vadinami kurhausai, kur žmogus galėdavo ir gauti nakvynės vietą, kuomet galėdavo gauti papietauti, vakarieniauti ir sveikatingumo procedūros. Įsikūrus pirmiesiems viešbučiams arba kurhauzui ir viešbučiams įsikūrė Girulių pagražinimo draugija. Tai yra visuomeninė draugija, susibūrė vėl turtingesni miestiečiai, kurie čia turi savo vasarnamius, nes iš tikrųjų Giruliai pirmiausia vystėsi kaip privačiomis lėšomis, valstybė tam neturėjo lėšų, neturėjo intereso galbūt kažkokio didesnio, bet daugiausiai čia gyvenę klaipėdiečiai, ir vienas kitas atvykęs iš kitur. Tai kilo idėja sukurti Girulių miško parką. Tai yra įrengti pasivaikščiojimų takai, apsodinta atvežtiniais šiltesnių kraštų medžiais, laumedžiais, skroblais ir visais kitais, įrengti gėlynai, fontanai. Mes to dėja nebematome, tas viskas yra pranykę. Kopų apželdinimas ir miškų sodinimas paskatina kurtis kurortiniai infrastruktūrai ne tik Giruliuose, bet ir Kopgalyje. Atskiri vyrų ir moterų paplūdimiai Kopgalyje minimi jau 1835 metais. XIX amžiaus pabaigoje į paplūdimius nutiesiami pėsčiųjų takai. XX amžiuje pradedami statyti vasarnamiai. 1908 metais iškyla kurhauzas. Šiandien poilsiautojų pamėgta Melnragė kaip kurortas XIX amžiuje nepasižymėjo. Nors vyrams ir moteriams skirti atskiri paplūdimiai šalia šiaurinio molo jau veikia nuo 1880 metų, ši vieta labiau buvo žinoma kaip žvejų kaimas. Rekreacinę funkciją atliko tik nedidelis plotas šalia Švyturio ir molo. Iš visų kurortų Klaipėdos apylinkėse labiausiai sužibėjo Juodkrantė. Šio kurorto suklestėjimą istorikai vadina neįtikėtina sėkmės istorija.